Koks svarbus yra trenerio pakeitimas dabar, šiuo metu? Nežinau, nu, reikėjo man gal tų permainų kažkokį sukretimą, nes nežaidėm gerai ir taip eidavo ta pačia vaga viskas. Tai aš manau, išėjus į naudą, variau prie trenerio Dainiaus buvom. Ir reikia ką pakeitę biškį, labiau prie Dirko, tai statiškai žaisdam, dabar biškį labiau judėsim. Dažniausiai būna taip, kad naujas treneris ateina, pirmos kelios rungtynės tokios atrodo būna su kita banga. Tai bus labai svarbu prieš sekmadienį rungtynės su Kauno Žalgiriu, ar negalvojate apie jas? Dar reiks tas zvezdą pabaigti, negalima žiūrėti tą sekmadienį, manau, ir tiek mes turim reikalų penktadienį, tiek jiem yra svarbios varžybos, tai aš manau, dar jie negalvoja apie mūsų, mes labai apie juos nesistiek. Reikia tą zvezdą pabaigti, Eurolygą ir norėtųsi pabaigti pergalę, nes vis tiek, kaip jis nesiklostė sezonas, bet namuose žaidžiam, tai norėtume jas aplošti ir žiūrėsim, kai gausias, aišku, čia naujas treneris dabar, turim pakankamai laiko, aš galvoju, 3 dienas užteks, pasižiūrėsim, ką žinau, tik irgi, tik supažinau, tai nieko daug negaliu pasakyti. Ką nors žinote, spėjote įspūdį susidaryti? Ne, nu, žinau, kad brolis. Gerą žaidėją. Ne, nu taip, tik trumpai pašnekėjom po trenerio.